Bandydamas išvengti susidūrimo su kelyje pasitaikiusiu triračiu Honda, vairuotojas netyčia atliko įspūdingą kaskadinį triuką. Užšoko ant namo stogo. Gerą pusvalandį jo visureigis buvo įstrigęs maždaug 3 metrų aukštyje. Galiausiai vyrą išlaisvino atvykę policijos pareigūnai, kurie nuo stogo jį nukėlė ištiesę kopėčias. Kinų naujienų kanalas skelbia, kad prie pat kelio stovintis namas yra maždaug gatvės lygyje. Pranešama, kad vairuotojas vietoje stabdžių paspaudė akceleratorių, o tuomet siekdamas išvengti susidūrimo su triračiu ir pėsčiaisiais atliko staigų manevrą.